Štai tokias linksmybės mus įtraukė savanoriai ir piligrimai iš Libano, susirinkę į tradicinį katalikiškojo Maltos ordino savaitgalį Lurde. Jau 50 metų kiekvieną pavasarį maltiečiai iš viso pasaulio suvažiuoja į pietų Prancūzijoje esantį Lurdo miestelį, kur prieš daugiau nei 150 metų jaunai piemenaitei Bernadetai apsireiškė mergelė Marija. Nuo tada ši vietovė Prancūzijos pietuose tapo vienu lankomiausių krikščioniškojo pasaulio centrų. Vien per Maltos ordino savaitgalį į Lurdą atvyksta beveik 10 tūkstančių maldininkų, kuriuo žavi pagrindinė tokios piligriminės kelionės idėja. Į šventąją vietą palydėti senyvus ar ligotus žmonės, ieškančius čia dvasinės ramybės, išgyjimo stebuklo ar vedami paprasčiausio noro prasiblaškyti. Esu Lurde antrą kartą ir manau, kad čia puiku. Tarp visų atvykstančiųjų nesvarbu, kas jie, ligoniai ar piligrimai, gimsta bendrumo jausmas. O aš prie Maltos ordino veiklos prisidėjau prieš 5 metus. Iš pradžių paskatino galimybę dirbti vaistininku, o dabar esu visiškai sužavėtas Maltos ordino humanitarinės veiklos. Patikėkite, padedama kitiems aš pati labai daug gaunu. Kiek daug emocijų. Tai pati didžiausia dovana, kurią tau gali duoti kitas žmogus. Nepakartojama, kai sergantysis tau padovanoja šypseną vien todėl, kad tu atėjai pas jį. Beje, savanoriai Lurde turi ne tik pasirūpinti vienu iš ligonių, bet ir padengti savo kelionės išlaidas. Manau, pritarsite, netradicinė jaunimo laisvalaikio forma. Tam pritarė ir italas Giacomo. Nuostaba. Tokia būna pirmoji žmonių reakcija. Daugelį nesuprantama, kaip galiu savo laisvą laiką paskirti kitiems. Tačiau, kai draugams papasakoju apie įspūdžius, patirtį įgyjama Maltos veikloje ir Lurde, jų nuomonė pasikeičia. Turiu keletą draugų, kurie po mano pasakojimų nusprendė kartu vykti į Lurdą. Susižavėjusių tokią misiją tikrai daug. Ir tai liudija ne tik šie vaizdai, bet ir faktas, jog šveicarai, italai ir prancūzai kelionį į Lurdą užsisakė ištisus traukinius, įrengdami net keletą vagonų ligoninių. Nedidelė Lietuvos delegacija, su kuria susipažinsime kituose reportažuose, porą savaičių dardėjo autobusu. Beveik 200 libaniečių į Lurdą atskrido užsisakę lėktuvą, o per Atlantą atskrido daugiau nei 1000 amerikiečių. Šiais metais iš Amerikos čia į Lurdą atkeliavo 3 asociacijos – iš Niujorko, Vašingtono ir Kalifornijos. Vien mano grupėje yra daugiau nei 300 žmonių. O aš pats Lurdė jau 7 kartą. Mane čia traukia dvasiniai dalykai ir žinoma noras padėti tiems, kuriems šiuo metu sunku. Čia keliauju 5 kartą ir kas kart Lurde vis nauji potyriai. Pirmą kartą čia atvykusi sužinojau, ką reiškia labdaringa veikla ir jie užsiimanti žmonės. Jie neįtikėtinai geri. Antrą kartą Lurde pažinau atleidimo jausmą. Buvau susipykusi su senele. Lurde pasimeldžiau už ją ir kai grįžau, vėl ėmėme kalbėtis. Vėliau čia suvažiuojančių žmonių dėka pažinau draugystę. Kiekvienas čia gali atrasti, ko jam reikia. Vieni dvasinės ramybės, galimybę padėti kitam. Treti atvažiuoja iš smalsumo, dar kiti švęsti, nes čia viskas vyksta šventiškai ir džiaugsmingai. Be to gali užmegzti tiek daug naudingų pažinčių. 3 dienas piligriminėje kelionėje maldininkai ir savanoriai randa laiko ne tik padėti silpnesniesiems, bet ir smagiam vakarui prie prancūziško vyno taurės. Neveltui Maltos ordino senbuviai sako, kad šis metinis susitikimas Lurde yra geriausia vedybų mugė.